Seimas linksta pritarti, kad referendumas dėl dvigubos pilietybės vyktų 2 dienas su 2 savaičių pertrauka per pirmąjį ir antrąjį prezidento rinkimų turą. Tokiam nutarimo projektui pritarta po svarstymo, liko paskutinis balsavimas. Pasak valstietės Agnės Širinskinės, taip organizavus referendumą būtų galima tikėtis maždaug 8% didesnio rinkėjų aktyvumo ir tai didintų tikimybę, kad referendumas būtų paskelbtas įvykusiu. Konstitucinės teisės ekspertai yra pasisakė, kad referendumas galėtų vykti 2 dienas paeiliui, bet ne su 2 savaičių pertrauka. Širinskienės teigimu nuogastavimus dėl rezultatų skaidrumo būtų galima išsklaidyti sutarus su policija, kad neatidarytos balsadėžės po 1 dienos būtų saugomos policijos.